geriausiai pasaulyje parduodamas naujas 2022 metų automobilis. Štai tokį garbingą titulą pelnė mūsų šiandienos herojus. Tas herojus tai paskutinės kartos Toyota Corolla modelis, kurį mes šiandien ir paanalizuosim ir pažiūrėsim, ar jis tikrai vertas šio garbingo titulo. Na, o šiandien mūsų išbandomo Corolla pagaminta 2020 metais, po kapotų 1,6 litro darbinio turėjo benzinas su 131 arklio galiom, varantis ratai aišku priekiniai, pavarų dėžė mechaninė, o į aplinką išmetamas CO2 ribinis, lygus 130 gramų vienam kilometrui. Gal skambės pakankamai neįtikėtinai, tačiau čia jau 12-oji Toyota Corolla modelio karta. Visų tikrai nevardinsiu, nes tam ko gero prireiktų atskiro video, tik paminėsiu, kad šio modelio istorija prasidėjo dar 1966 metais ir tęsiasi iki šiol. Mat, 12-oji karta startavo 2018 metais ir yra nauja pardavinėjama iki šiol pardavimo vietose. Automobilis taip pat ir saugus. 2018 metais atliktose Euro NCAP testuose jis gavo visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Na, autoplus.lt portale šiuo metu yra daugiau negu 100 tokių automobilių skelbimų. Labai daug ir akivaizdžiai liudija apie jų populiarumą. Pagrindinė ir didžioji dalis, aišku, yra hibridai, tačiau galima rasti keletą ir vien benzinų varomų modelių. Na, o paskutinės kartos Corolla būtų galima rasti su 13 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias benzininis 1,2 su 116 arklio galių. Pats galingiausias taip pat benzinas 1,6 su turbina, generuojantis net 305 arklio galias. Tačiau, aišku, pastarasis jau bus dedamas į Toyota Corolla GR modelius. Įdomu tai, kad variklių gamoje galima rasti benzinų, paprastųjų hibridų ir viskas. Dyzelinių variklių šis modelis jums nepasiūlys. Kas šį modelį šiek tiek išskiria iš šio pagrindinių konkurentų, tai galima rasti su net 3 skirtingais kėbulo tipais – hatchback, universalo ir sedano. Kaip aišku, turbūt jau pastebėjot, šiandien apžvelgiam sedaną. O priekis, ko gero, bent jau man yra pati gražiausia automobilio dalis. Čia turim siaurus žibintus su mažyčiais ledukais vidurinėje dalyje. Taip pat turim mažus pasislėpusius rūko žibintus ir didelės ir netgi šiek tiek agresyvumo kėbulų suteikiančias groteles. Modelio su sedano kėbulu ilgis 4,63 cm ir tai yra vos 2 cm trumpiau negu universalo. Aukštis nuo žemės 13 cm, tai aišku pagrindą, kurio važiuosit su automobiliu, teks rinktis atsakingai. Na, o kadangi čia kažkokių išskirtinių detalių nėra, tai aš tiesiog eisiu prie galo. Na, sedano kėbulas bent jau man ko gero iš visų trijų atrodo nuobodžiausiai, bet turbūt čia skonio reikalas. Ypatingų detalių čia nėra, visgi čia paprastas ekonominės klasės automobilis. Turim siaurus žibintus, siaurus atšvaitukus ir tiesiog pasidžiaugsiu, kad nėra padaryta jokių netikrų duslintų. Interjeras pakankamai paprastas, kaip ir automobilio kėbulas. Šį kartą modelis apdovanotas Active pavadinimą turinčią komplektaciją, kuri yra, na, viena iš skurdesnių šio modelio gamoje. Iš esmės, čia turim įprastas spalvas, šviesias lubas, tamsis sėdynės, tamsi centrinio konsolė ir truputėlį vaizdą pagyvinančias tokias chromo apdailas keliose vietose. Turint omeny, kad automobilis pravažiavęs 36 tūkstančius kilometrų, chromo apdailos tose vietose, kurios labiau liečiamos, iškart yra apsitrynės. Bet kokį atveju pasižiūrėkim į medžiagas. Tai čia labai kieta, kur dedu alkūnės, tai yra medžiaga, ne plasmasė, tai čia yra šiek tiek minkščiau. Čia aukštai medžiagos truputėlį minkštesnės, na, aišku, keliaujant žemyn nieko kito ir nesitikėjau. Bet dabar pažiūrėkit į surinkimą. Vos judinant, centrinė konsolė jau juda į šonus. Nieko įspūdingo. Kadangi komplektacija skurdi, tai ir sėdynės pačios paprasčiausios, kokias galėtume turėti šitame modelyje, bet jos tikrai nėra prastos, nes jos pakankamai minkštos, šiek tiek prilaiko į šonų, aišku, gal man norėtųsi, kad truputėlį labiau rėmintų, bet situacija tikrai nėra bloga. Vietos čia daug, sėdynę galima atslinkti tolin, pasikelti į viršų, nusileisti žemyn. Plius abi priekinės sėdynės yra šildomas, tai tas jau yra labai gerai. O kas man iš tikrųjų labai patinka, kad šitas sėdynės atlošas reguliuojasi nors ir mechaniškai ranka, ne taip kaip daugumoje automobilių su ratuku, bet čia yra rankenėlė, kurią pakėlus. Patogiai nusistatau padėtį, atleidžiu rankenėlę ir mano sėdynė yra nureguliuota. Paprasta ir greita.
Dabar persikelkim prie multimedijos, kurios dydžio tikrai užtenka, įstrižainė, tai yra 8 colikas, yra pakankamai daug ekonominės klasės automobilį. Čia turim Bluetooth sąsają telefonui, keletą pagrindinių nustatymų. Na ir turbūt iš esmės tokie pagrindiniai dalykai, nes navigacijos nors ir yra mygtukas, čia jos nėra. Kalbant apie greitį, greitis yra toks, na, vidutinis, tikrai ne prie pačių geriausių, raiška taip pat nėra įspūdinga, na ir man iš tikrųjų iš asmeninės turbūt pusės nelabai patinka, kaip ji yra integruota, nes truputėlį uždengia vaizdą. Visada gražiau, jeigu multimedija yra integruota į centrinę konsolę. Na, bet iš esmės ji nėra įspūdinga, o valdyti multimediją šiek tiek padeda greitieji mygtukai esanti šonuose, kurie jūs perkelia į vieną ar kitą meniu. Tai sakykim taip, savo klasėje ji tikrai nėra pati geriausia, bet nėra ir tragiška. Na, kadangi čia jau yra galinė vaizdo kamera, tai pažiūrėkim ir į ją. Tai kampą turim vieną, nieko absoliučiai reguliuoti negalim. Turim juosteles, kurios lyg ir turėtų padėti mums parkuotis, bet sukiojant vairą jos nesisukioja. O raiška absoliučiai neįspūdinga. Na, klimato kontrolės valdymas yra iš esmės puikus. Turime dviejų zonų klimato kontrolę. Dviejų zonų klimato kontrolę gausim su visom Toyota Corolla paskutinės kartos komplektacijom, kas jau yra didelis pliusas. Valdoma viskas labai paprastai, du ratukai temperatūrai, visi kiti mygtukai skirti pūtimo intensyvumui ir kitiem ten dalykam. Žodžiu, viskas valdoma elementariai, paprastai ir čia duodu labai didelį pliusą. Vairuotojo rodmenys nėra skaitmeniniai, jie įprasti, gal ne visiškai įprastai išdėstyti, bet čia turim tiek spidometrą, tiek tachometrą, tiek kuro likutį, tiek temperatūrą. Turim pakankamai informatyvų borto kompiuterio ekraną, kuris valdomas multifunkcinio vairo pagalba. Ten galima matyti įvairiausius važiavimo ir saugumo duomenis, jo šiek tiek koreguoti ir taip toliau. Pats vairas multifunkcinis, multifunkcinio vairo pagalba valdoma tiek multimedija, tiek borto kompiuteris, tiek autopilotas, valdymas paprastas, greit perprantamas, vairas. Malonus lietimui apsiūtas oda, toks jis bus visose Toyota Corolla komplektacijose, plus jis dar ir turi nemažai padėčių, kas padės surasti patogią vairavimo poziciją. Gaila, bet jis nešildomas. O dabar dėtuvės. Tai duryse turim po, sakykim, tokią vidutinio dydžio dėtuvę, bet čia kažką įdėti, ypatingai butelį labai nepatogu, tai ko gero, atsidarius duris būtų patogiau įdėti ir tada tik užsidaryti. Keistoka, bet ką padarysim. Kairiai pusėje dėtuvės neturim. Vietą pasidėti telefonui turim. Čia telpa nemažas telefonas, tai sakykim viskas lyg ir neblogai. Du puodelių laikikliai. Labai labai mažytis porankis, kurio gylis štai toks. Čia turim 12 voltų jungtį ir vieną, vos vieną USB jungtį. Na ir turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri yra, ko gero, sąžiningiausio dydžio iš jų visų. Ir viskas. Na, dabar pažiūrėkime į vietos kiekį gale. Tai kaip visada sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Keliam vietos tiesiog sočiai, pėdos gali labai laisvai breakdancinti, nes irgi labai daug vietos, pėdos gali palysti po priekinę sėdynę, net nepaisant to, kad priekinė sėdynė yra pačioj žemiausiai pozicijai. Iš tiesus nugarą mano galva jau remiasi į lubas, kas yra nelabai patogu, tai turėčiau, sakykime, sėdėti štai taip. Bet jeigu sėdėtume trys, tai jau vietos tikrai sumažėtų, jo lab vidurinė sėdynė yra kiek aukščiau, tai mano galvai iš karto yra nepatogu ir aš su ja tiesiog junginėju šviesą. Toliau turim kišenėlę už vienos iš sėdynių, porankį, kuris labai žemai nusileidžia ir tie podeliai būtų pakrypę į vieną pusę, nors alkūnę pasidėti minkštai ir patogu. Tada turim Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimus su pametamais dangteliais. Langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir čia ko gero geriausias dalykas gale, bet man tik tai truputėlį keista, kaip nueina lubos, nes aš atsisukęs pažiūrėti pro langą, matau va šitą vietą. Tai turbūt tiek. Bagžinės talpa hatchbacko kėbulė 361 litras, sedano kėbulė talpa išaugo 110 litrų, 471. Dugnas pakankamai žemai, tai iškelti kažkokį krovinį bus, na, tiesiog gali truputėlį nubraižyti šitą kampą. Toliau, iš detalių čia turim vieną kabliuką pirkinių krepšeliam ir viskas, bet atsilenkė sėdynės, ką jums toj parodys. Kiek keistoka, kad sėdynių atlenkimas yra ne prie durų, o per vidurį pats mygtukas, tai dar sunkiau pasiekti. O kaip matot, atlenkus sėdynės susidaro toks nemenkas kampas, tai čia pasnaus būtų tikrai sudėtinga, o įstumti sunku krovinį taip pat.
O dabar pagrindinės paskutinės kartos Corolla problemos. Nemažai paskutinės kartos Corolla savininkų susidūrė su greičio palaikymo sistemos gedimais. Hibridiniuose modeliuose pasitaiko problemų su automatinė CVT transmisija. O kai kurie tokių automobilių savininkai susidūrė su kūro tiekimo sistemos problemomis. Tačiau tai dar pakankamai naujas modelis, skaičiuojantis tik 5 metus, tad pagrindinės jo bėdos dar tik paaiškės bėgant laikui. Išvažiavus į kelią pradėkime nuo komforto, kuris turiu pripažinti, galvau, kad bus prastesnis. Situacija yra nebloga. O turint omeny, kad čia nedidelis ir miestui skirtas automobilis, tai situacija net labai gera. Bent jau su šitais nedideliais ratais, tai važiuoklė į kelio nelygumus, duobes, nusireguoja labai švelniai, šulinius pervažia irgi labai švelniai. Taip, jeigu komplektacijai bus uždėti didesni ratai, tai prieš gulinčius policininkus teks stipriau prisistabdyti, bet iš esmės tai situacija yra labai labai gera, o ko gero užmesti iš vis būtų su to automobiliu važiuoti pakankamai malonu. Savo ruoštų valdymo savybės irgi iš tikrųjų geras. Pats valdymas aštrus, automobilis gerai važiuoklė reaguoja į vairų perdodamus judesius, vingiuotame kelyje jaučiuosi stabilus, sukibimo netrūksta ir gal nebandau pasakyti, kad automobilis važiuoja sportiškai, bet nuoširdžiai manau, kad tie žmonės, kurie mėgsta vairuoti, galės su to automobiliu pasimėgauti keliu. O mieste manevringu būti padeda ir aikštelėse parkuotis padeda iš tikrųjų geras susisukimo spindulys. Šį kartą vairuojam modelį su mechanine pavarų dėže, mes turim 6 pavaras ir 3 pedalus. Pavaros mėtosi labai švelniai, bet sankaba turi šiek tiek jautrumo ir atsileidžia sukimba pačioj pabaigoj. Tai šiuo atveju, sakykim taip, jaunam vairuotojui tektų truputėlį pasipratinti, bet viskas veikia pakankamai sklandžiai. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks automobilis hibridiniai savo versijai turėtų automatinę CVT pavarų dėžę, kuri iš esmės turi vieną pavarą, tai ten joks permetimas nesijaučia, o turint omenyje, kad startuojama elektra, tai ir akceleratorius reaguoja labai labai gerai. Ir apskritai CVT dėžės man labai patinka, rekomenduoju jas rinktis, tik aišku prieš tai išbandykit, nes na, CVT dėžės ir hibridinės jėgainės kombinacija akceleruojant labai garsiai skamba, tai tą išbandykit ir patys paklausykit, bet tai ko gero yra vienintelis CVT dėžės minusas mano galva. Kalbant apie sąnaudas, tai 1,6 litro darbinio tūrio benzinukas ima apie 8 su virš litro benzino 100 km, kas na, tokiam varikliui yra pakankamai sąžiningas rezultatas. O jeigu norit taupesnės versijos, tai aišku, teks dairytis į hibridus, kuriuos iš tikrųjų stipriai rekomenduoju, nes būtent hibridinė jėgainė ir yra Toyotas ir būtent Corollos pagrindinis arkliukas. Geros sąnaudos, geresnė trauka. Tai visapusiškai labiau apsimoka rinktis hibridą, ko gero išskyrus tuos atvejus, jeigu 90% kelio važiuojat užmiesti. Tada nepermokėkit už hibridą, nes užmiesti sąnaudos bus pakankamai panašios. Kas liečia matomumą? Na, tai priekį stacija nebloga, multimedijos viršus neišsikiša iki pat lango. Šitą vidrodėlį vidurinį gal ir būtų galima šiek tiek kilstelti į viršų, bet situacija nėra bloga. Priekiniai statramščiai turi storumo, bet čia dar turim po tokį mažytį langelį, kuris truputėlį suteikia daugiau vaizdo. Gale situacija prastesnė. Turim storus statramščius, nelabai didelį stiklą ir aukštus labai gelinius sėdynių atlošus, kas truputėlį na, sumažina vaizdo kokybę ir kampą. Tai čia ir bus turbūt pagrindinis matomumo minusas. Na, o kas liečia garsą izoliaciją, tai tikrai nėra įspūdinga. Dabar važiuojam beveik 70 km per valandą, tai girdžiu ir variklį, kai daugiau akceleruoju, girdžiu ir padangas, girdžiu ir vėjo švilpimą ir netgi girdžiu kitą automobilį esantį už lango. Tai su garsą izoliacija yra tikrai prastoka situacija. Nuo dienos klausimas, kaip visuomet skamba taip pat, ar verta pirkti paskutinės kartos Toyota Corolla? Na, mano galvo, automobilis neblogai valdomas, komfortiškas, o hibridiniai savo versijai dar turi ypatingai geras ne dyzelio, o benzino sąnaudas. Tai mano galva tikrai verta, jeigu ieškot automobilio miestui, tai važiuokit ir išbandykit. O aš, bičiuliai, kaip visuomet dėkoju visiems, kad žiūrėjot, šiandien su jumis atsisveikinu ir iki pasimatymo kitose apžvalgose.